2013 m. vasario 21 d. daug šiauliečių susirinko į nusipelniusios kraštotyrininkės, Šiaulių miesto kultūros ir visuomenės veikėjos, farmacininkės, Katinų muziejaus įkūrėjos Vandos Kavaliauskienės knygos Ką šlama ąžuolas pristatymą, kuris įvyko Šiaulių miesto savivaldybės viešosios bibliotekos bibliografijos informacijos skyriuje. Renginį pradėjusi bibliografijos informacijos skyriaus vedėja Rima Giržadienė kalbėjo, kad šis susitikimas labai ypatingas. Knygos autorė, kuri buvo nusipelniusi provizorė Katinų muziejaus įkūrėja, tikrai žinojo daugelį šiauliškių, tačiau jos jau nebėra tarp mūsų. Drįstu manyti, kad mes vienaip ar kitaip esame susipažinę su ponia Vanda, su ponios Vandos darbais. Mes taip pat bendradarbiauti pradėjome 1987 metais, kada ieškojau įdomiausių knygučių. Ponia Vanda pasiūlė seniausią, gražiai įraštą, puošnę maldaknygę mūsų parodai. Didelis sujudimas buvo, kai rengėme ponios Vandos jubiliejinę parodą. Tada žavėjomės jos pagarbą kiekvienam žmogui, jos laukimą šiauliečių, jos laukimą ir jos farmacijos vadų iš Vilniaus. O štai šiandien prieš jūs sėdi tie žmonės, kuriais Vanda tikėjo, kad iš jos rankraščių išeis knyga. Tai Lietuvos kultūros fondo vadovas Albertas Milys, knygos redaktorė Aldona Sireikienė, fotografas Algirdas Musneckis, farmacininkas Liudvikas Rubinskas. Na, taip radau dabar kultūros švietimo darbuotoją Janina Teplejeva ir Vandos artimieji. Knygos pristatymą Lietuvos kultūros fondo vadovas Hubertas Milgys pradėjo nuo padėkos tiems žmonėms, kurie paremė knygos leidimą. Be jų ši knyga skaitytojų rankų galėjo ir nepasiekti. Apie pačią knygą atskleidė, kad joje labai daug faktinės medžiagos, istoriografinės, tarytum chronologinis pjūvis, daug fotografijų ir dar, kas labai svarbu, knygoje išliko autentiška autorės kalba. Knygos išskirtinumas atsiskleidė tada, kuomet ištrauka iš Vandos Kavaliauskienės knygos Ką šlama ąžuolas išraiškingai, gyvai paskaitė kultūros veikėja Janina Teplejeva. Kiekvienas atėjęs į šį knygos pristatymą klausėsi nuščiuvęs. Salės spragsėjo tik fotoaparatų blykstės. Mūsų sodintą ąžuolą. Tas medis stiprus, galingas, koks platus jo šakų vainikas. Kartais atrodo, kad jis nori prabilti apie praėjusius laikus, apie Šatrijos gatvę ir čia gyvenusius žmonės. Ne kartą esu sakiusi, kad žmogus gyvas tol, kol gyvena kitų atmintyje. Visi artimieji išėję amžinybėn lydi kiekvieną dieną, yra dvasios atrama. Gimtieji namai, kuriuose iki šiol gyvenu, primena čia praleistas dienas, nerūpestingą vaikystę, gimnazijos metus, mamos ir tėvo gerumą. Tėvų meilės užteko visiems keturiems vaikams. Išlikusios šeimos relikvijos buvusio laiko savotiški liudininkai. Daug kas mūsų namus vadina Šatrija, nes gyvename Šatrijos gatvėje. Man smagu Šatrijoje, tėvų namuose. sode sultinkus obolius nukina, dar tėvelio sodintos obelys aukštos, šakotos. Pavasarį, bet dažniausiai rudenį, atskrenda pulkas paukščių, nutupiant ąžuolo šakų, pailsi ir vėl skrenda. Kasmet čia paukščiai suka lizdus, peri jauniklius, o paskui visi išskrenda žiemoti, o ąžuolas sutinka visus, kas tik užsuka pas mus pasisvečiuoti, ir svečiams, ir mums patinka pasėdėti gražuolio ąžuolo paunksmėje. Jei šis galiūnas galėtų prabilti, turėtų daug ką papasakoti apie praėjusį šimtmetį, pasikeitusias santvarkas, karą, okupacijas. Įdomiausias pasakojimas būtų apie mano tėvelius, mūsų didelę šeimą. Gerai prisimenu, kaip ąžuolas atkeliavo į mūsų sodą. Tai buvo 1936 metais, kai minėjome tėvelio gražų jubiliejų. Jam sukako 60 metų. Ir dabar regiu, tėvelis atnešė ploną, nedidelį medelį ir kartu su mama ir vaikais parinko jam tinkamiausią vietą. Kokia graži ir jaudinanti šventė, niekas nesakė iškilmingų kalbų, negrojo dūdų orkestras. Bet tas ąžuoliukas buvo pasodintas taip rūpestingai. Tai buvo visos šeimos ypatingo susikaupimo ir didelės pagarbos tėveliui akimirka. Renginį tęsė knygos redaktorė Aldona Sireikienė. Kalbėti pirmiausia reiktų sakyti, kaip aš dažną sekmanį pas Vandelį nueidavau, jis stovi ten mansardoje ant laiptų, visada palaidinė būdavo šventiška, laukučiai pakedenti, nagučiai nulakuotinti, tai buvo dama, smetoninė dama. Ir mojuoja nuo tų laiptų. Aš, jeigu pasakai labą dieną ponia Vanda, sako, kodėl taip oficialiai? Tada, jeigu pasakai, kad jau karalienė, jau gerai. Jeigu Vandelė, kažkaip man atrodė, kad familiaru Vandelė, bet jai tikdavo tas kreipinys. Ir žinoma, tie sekmadieniai būdavo pyragėlių, vis iškodavo kitų, vis kitokių sausainių, vis arbatos. Ateidavo kartais dukteriečiai Lana ir būdavo, oi, tų lapelių daug neištaisiau, bijau smilgio, čia jis sakydavo nepiktai, Jėzus Marija čia man ragino, o ta rankelė, kai lūžo, pusantrų metų kaip mat iškrito. Ir žinoma, tos dienos tirpo, o tik pasiklausyk, paskambina. Mane senjorų klubas kviečia, mane ten kviečia, visur kvietė, visur garso žmogus žinomas, visi laukė. Bėgu kirpyklą, bėgu ten, visur juos pilna. Jaunikliam reikėtų slėptis nuo jos energijos. Aš kalbu taip, kaip sakytų Maironio laikais, kūrėjai, garsų žmonės neišeina, jie gyvena kitą gyvenimą, bet jie yra su mumis. Ir jos visur pilna, visur. Ir turbūt pats paskutinis jos gyvenimo susitikimas buvo tolerancijos dienai skirtas. Ten ir knygų nuotraukai yra, ir matoniniai žodžiai. Taip kaip ir simboliška, nes ji buvo visiems be galo tolerantiška, miela, šypsodavosi, jie visi giminaičiai, geri dukteriečios ir vaikai, ir ten visų vardų žinojo, ir atmintis labai gera. Ir žinoma, tai knygai buvo tos medžiagos nemažai, kai pradėjo atrinkti, galbūt kai kurie lapeliai pagelti jau nebetiko tai knygai, ir laikmetis, ir tos, kaip sakė mielas Hubertas, apimtis, nuotraukų gausybė. Šeštadieniais ateina fotografas bendrauti su Vandele, gerti kavos arbatos, sekmadieniais aš, ir tokie būdavo mūsų vizitai. Vanda Kavaliauskienė redaktorės atsiminimuose išliko kaip nepaprasta asmenybė. Todėl jie atskleidė ponios Vandos dar vieną norą svajonę. tai yra išleisti Katinų muziejaus fotografijų albumą, kuriame būtų visų atsiminimai. Žymus Lietuvoje fotomenininkas ir knygos Ką šlama ąžuolas fotografas Algirdas Musnickis taip pat šiltai papasakojo apie savo pirmuosius susitikimus ir bendravimą su ponia Vanda, kaip kartu leisdavo Katinų muziejaus katalogus. Pradėjusi rašyti savo knygą, Vanda Kavaliauskienė 2 metus beveik kiekvieną šeštadienį susitikdavo su fotografu. Surinkti buvo visi, net nuo caro laikų likę dokumentai. Susirinkusiems apie knygos autorę žodį tarė ilgametis jos kolega, farmacininkas Liudvikas Rulinskas. Jis smulkiai atskleidė ponios Vandos biografiją. Šeimoje Stasio Jurevičiaus ir Lastauskaitės Jurevičienė šeimoje užaugo 4 žmonės, 2 broliai ir 2 seserys. Broliai tai buvo Vytautas ir Algirdas, kurie tapo diplomuoti inžinieriai, statybininkai. Dukra Aldona tapo gydytoja, o dukra Vanda pasiekė tėvelio pėdomis ir tapo provizorė. Apie savo tėvelius, giminės, artimuosius, Vanda Kavaliauskienė knygoje labai nuoširdžiai, su didžiulė meile prašo visus tos giminaičius ir tėvelius ir senelius ir visą. Keletą kartų Jurevičių šeimos aprašo, su didžiulė meilė. Tėvelis buvo provizorius, kaip minėta, taip pat mokytojas, provizorius dirbo kai kuriuose vaistinėse, taip pat vaistų sandėlyje dirbo ir, aišku, buvo mokytojas. Dėstė berniukų gimnazijoje ir, čia jau minėta buvo, išleido pirmąją knygą. Pirmąją knygą lietuvių kalba, tai yra organinė chemija. Tai buvo vadovėlis mokyklom. Ir kaip mokytoja, mokiniai labai didžiavosi, labai mylėjo jį. Mama anksti mirė, kadangi Vandai tada buvo tik tai 16 metų. Mama buvo lyg tai žibintas šeimoje. Išviesdavo ir širdydavo, priimdavo mielai svečius, priimdavo. Knygoje plačiai aprašo tos susitikimus, priimtus svečius ir panašiai. Vaistinėje pradėjo dirbti Vanda, būdama 16 metų, 41 metais, žinote, koks laikotarpis tuo metu buvo, kada vaistinėje 3.14, tai vaistinė buvo Vilniaus ir Salomėjos Nėries gatvių kampe. Pradėjo dirbti mokinė ir tas laikas gerai žinomas visiems yra, kada sproginėjo bombos, miestas visiškai buvo sugriautas, o ligoniams reikėjo padėti. Buvo renkami vaistai net iš kareivių, viską. Vaistai buvo išduodami žmonėms nemokamai. Ir daugiau kaip 30 metų vadovavo farmacijos kontorai, tarprajoniai farmacijos kontorai, kur jungė Šiaulių ir Panevėžio krašto vaistinės. Ir profesijai ir bendrai meilė žmogui tai buvo pagrindinis jos tikslas – padėti žmogui. Ir siekė ir skiepijo jauniems specialistams atvykusiems dirbti į vaistinės tą meilę ligoniui, sergančiajam padėti. Knygą galima būtų suskirstyti, taip sąlyginai suskirstyti į tokias 4 dalis. Tai yra šeimos, kelių kartų šeimos istorija, Jurevičių šeimos istorija. Antras tai būtų farmacinius darbus, kur atliko beveik 50 metų, trečias tai kapinių muziejus ir ketvirtas bičiulių kolegų prisiminimai. Šilti, gražūs prisiminimai apie provisorę Vandą Kavaliauskienę. Renginyje netrūko ir ašarų. Jas išliejo savo atsiliepimo apie ponę Vandą paskaičiusi Janina Tepliajeva. Renginio pabaigoje bibliografijos informacijos skyriaus vedėja skaičiais rožių žiedais padėkojo apie knygos autorę papasakojusiems svečiams ir vieną jau raudoną rožę paskyrė pačiai Vandai Kavaliauskienei, kurią pasižadėjo padėti ant baltuojančio nuo sniego autorės kapo.